Paminėjus žodį lazeris, dažniausiai galvoje iškyla holivudinių filmų vaizdai. Žymiojo Austino Powerso amžinasis priešas daktaras Blogis itin galingų lazerių grasina sudorosiąs visą žmoniją. O kiek kitoks lazeris, tuoj perpjaus slaptąjį agentą Jamesą Bondą. Tačiau čia stabtelkime ir iš filmų grįžkime į realybę. Norėdami geriau suprasti lazerių veikimą, pamėginkime jį pasigaminti. Pradėti reikia nuo sprendimo, kokią aktyviąją terpę, esminį lazerio elementą, naudosime. Aktyvioji terpė gali būti tam tikri kristalai, stiklai, kai kurios dujos ar puslaidininkiai. Pasirinkę aktyviąją terpę, patalpiname ją į rezonatorių. Rezonatorius – tai dėžė, kurios abiejose galuose yra po veidrodį. Vienoje pusėje esantis veidrodis atspindi visą šviesą. Kitoje pusėje esantis veidrodis yra šiek tiek kiauras. Jis dalį šviesos atspindi, o kitą dalį praleidžia į lauką. Dar vienas svarbus lazerio komponentas, taip pat esantis rezonatoriaus viduje, yra šviesos šaltinis. Tai gali būti šviesos diodas, lempa ar net kitas lazeris. Šviesos šaltinis šviečia į mūsų pasirinktą aktyviąją terpę. Pastarosios atomai sugeria iš šviesos šaltinio sklindančius fotonus ir pereina į sužadintąją būseną. Sugeriant dar daugiau fotonų, įvyksta priverstinis spinduliavimas. Jo metu atomai išspjauna daug vienodos energijos fotonų, kurie draugiškai juda viena kryptimi. Tuomet šie tvarkingi fotonai rezonatoriuje atsispindėję nuo vieno veidrodžio pakeičia savo kryptį ir juda toliau, kol atsispindi nuo priešingoje pusėje esančio veidrodžio. Taip koherentinė šviesa rezonatoriuje juda pirmyn, atgal, pakeliui dar labiau sužadindama aktyviąją terpę ir sukeldama dar intensyvesnį priverstinį spinduliavimą, kurio metu gimsta dar daugiau tokių vienakrypčių fotonų. Šviesa yra stiprinama tol, kol pro kiaurąjį rezonatoriaus veidrodį išeina kryptinga lazerinė spinduliuotė. Štai taip veikia lazeris. Lietuvos fanai turi žinoti ne tik lazerio veikimo principą, bet ir tai, jog mūsų šalis šioje srityje yra tikra karalienė. Nemažiau nei krepšinis, lazerių mokslas garsina Lietuvą visame pasaulyje. 2019-ais dvi didžiausios lazerių įmonės Lietuvoje, Light Conversion ir Expla, sujungė savo technologijas ir sukūrė sparčiausią lazerį tarp didžiausių lazerių pasaulyje, kuris gali generuoti labai trumpus ir labai galingus šviesos žybsnius. Šio lazerio impulsų galia telpanti 1 kubinio mikrometro tūryje, viršija branduolinės jėgainės galią. Neįtikėtina ir tai, jog Lietuvos lazerių pramonė užima daugiau nei pusę pasaulio ultratrumpųjų impulsų lazerių rinkos. Jei gyventume daktaro Blogio pasaulyje, šis tikrai mėgintų užsukti į mūsų šalį įsigyti galingų lazerių. Ir vis tik kyla klausimas, ar lazeriai tikrai gali būti tokie galingi ir pavojingi, kokie jie vaizduojame kine? Garsioje 1964 metų filmo Auksapirštis scenoje blogiukas lazerių bando perpjauti Jamesą Bondą. No, Mr. Bond, I expect you to die. Atsižvelgiant į tuometinių lazerių galimybės, greičiausiai tokiu būdu slaptojo agento nužudyti nepavyktų, nebent jį apakinti. Tačiau šiais laikais dabartiniams lazeriams tapus daug galingesniais ir smarkiai pranokus savo pirmtakus, Jamesui Bondui tokia pat situacija baigtųsi mirtimi. Bet nėra ko bijoti. Dažniausiai lazerio panaudojimo būdai yra daug kilnesni ir smarkiai palengvinantys mūsų kasdienybę. Pavyzdžiui, medicinoje, atliekant sudėtingas ir kruopštumo reikalaujančias operacijas, skalpelis dažnai iškeičiamas į lazerį, nes pastarasis gali itin tiksliai pašalinti reikiamą audinio vietą, nepažeisdamas sveikų šalia esančių audinių. Tuo pačiu metu žaizda yra uždeginama, sustabdomas kraujavimas ir sumažinama užkrėtimo rizika. Taip pat, be lazerių negalėtume įsivaizduoti ir savo kasdienybės. Biuruose naudojami lazeriniai spausdintuvai, parduotuvėse skenuojamos prekės, internetinis ryšys ir net spalvingai apšviesos diskotekos. Lietuvių gaminami ultratrumpųjų impulsų lazeriai naudojami mikroelektronikoje, medicinoje ir kasdien naudojamuose mobiliuosiuose įrenginiuose. Lazeriai mus supa visur, o jų galimybės kasdien sparčiai auga. Vienintelis limitas – mūsų vaizduotė ir kūrybiški lazerių panaudojimo sprendimai. Ar žinai, kad šią vasarą Vilnius taps fizikos sostinė? Tarptautinė fizikos olimpiada Liepos 17-25 dienomis.